Šarūnas Jasikevičius yra nei Darius Maskuliūnas. Dainius Adomaitis yra nei Uvis Helmanis. Mantas Šernius yra nei Dainius Šalenga. Koks žodis praleistas sakiniuose? Čia jaunesnis. Kas gimė anksčiau? Arnas Velička ar Prienų klubas? Šiau. Prienų klubas. Virginijus Šeškus nuo 2008-ųjų treniravo Prienų ekipą 10 sezonų, tačiau ne iš eilės, kur vieniems metams buvo išvykęs Virginijus. Lietuvos rytas. Ką Prienų herbe šventasis Jurgis smeigė jėtimi? Drakoną. 2011-aisiais Prienai tapo trečiaja Lietuvos komanda, debiutavusi Europos taurės varžybose, kur prieniškiai turėjo žaisti namų rungtynės tam, kad atitiktų taurės reikalavimus. Kauno sporto halė. Čia. Nes pats buvau. Aš skautingus dariau tam. Tai. Čia abiem po tašką, čia labai lengvas klausimas. Kelinta vieta 2019-ųjų pasaulio taurėje užėmė Lietuvos rinktinė. Devinta. Kur gimė jūsų komandos jaunasis prancūzas Tomas Digbeu? Barcelona. Baskonija sistemos žaidėjas Tadas Edekerskis šiemet vėl grįžo į Lietuvą, kuris jau buvęs jūsų ekipo žaidėjas net 7 metus priklausė tam klubui. Devon. Dabar tavo klausimas. Praėjusiais metais jūsų komandos šūkis buvo tik aukštyn. Koks šūkis šiemet? Nežinau. Dabar prisimenu. I will fight. Čia Facebook'e. Sveikinu.